Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus matysite šį kartą. Šiandieną Raseiniuose lankėsi Šiaulių apskrities policijos viršininkas Egidijus Lapinskas. Raseinių technologijos ir verslo mokykloje savo patirtimi dalyjosi praktinio verslo mokymo vadovai. Raseinių Rasų komandos sąskaitoje dar dvi pergalės. Raseinių krašto istorijos muziejuje skambėjo Maironio eilės. Šiandieną visa rajono žiniasklaida buvo pakviesta į susitikimą su Šiaulių apskrities policijos viršininku Egidijumi Lapinsku. Pasak susitikimo iniciatorių, pagrindinis šio vizito tikslas – glaudinti bendradarbiavimą tarp policijos pareigūnų ir žiniasklaidos, ypač nušviečiant ne tik įvykius, bet ir prevencinės policijos pareigūnų vykdomas programas. Šiandien tikslas apsilankyti Raseinių policijos komisariate. Kaip Šiaulių apskrities vyriausio policijos komisariato vienam iš padalinių, tikslas yra susitikti su žiniasklaidos priemonė aptart bendradarbiavimą, taip pat organizuojam gyventojų priėmimą, išklausant gyventojus, kaip jie vertina policijos darbą ir kokių turi nusiskundimų. Taip pat yra numatyta susitikimas su Raseinių savivaldybės administracija ir seniūnais, aptariant taip pat, kaip dirba policijos komisariato pareigūnai, kokių turėtų pageidavimų ir kaip kartu galėtume gerinti tiek policijos komisariato veiklą, tiek tarpusavio bendradarbiavimą. Na ir aišku, tuo pačiu metu vyksta ir tam tikras komisariato veiklos patikrinimas, kadangi jie visai nesenai įsilėjo į Šiaulių apskrities vyriausio policijos komisariato sudėtį ir tiesiog norim pažiūrėti, kokios jam reikia ar metodinės, ar tiesiog fizinės pagalbos, sprendžiant vienas ar kitas problemas ir gerinant policijos komisariato veiklą. Pats kaip vadovas be abejonės lankotės visose jums pavaldžiose komisariatuose, ar vykstant į vietą išaiškėja, sakykime, kažkokių nesusipratimų tarp pareigūnų ir žmonių, ar išaiškėja kažkokių kitokių dalykų? Šiaip iš tikrųjų kažkokių nesusipratimų gal mes per daug ir nerandame, tačiau visada atsiranda minčių ir idėjų, kaip tą darbą gerinti. Iš tikrųjų mes turime įvairių formatų ir tie bendradarbiavimai vyksta ir su apskrityje esančių savivaldybių merais, ir dar kitose kryptyse. Tai mes tiesiog, tikslas vienas iš pagrindinių, kaip ta veikla būtų kuo geriau priimtina gyventojams ir ko mes galėtume kuo geriau teikti savo paslaugas. Kalbant apie Raseinius, trumpai kaip jums jie per tuos 8 mėnesius? Na, iš tikrųjų, tai manyčiau, yra pakankamai geras, brandus kolektyvas. Aišku, yra tam tikrų problemų, yra tam tikrų ir žmogiškų išteklių trūkumas. Aišku, tai šiai dienai kai kurių ir negalime spręsti, tačiau manau, kad tai kolektyvas, kuris gali siekti geresnių rezultatų ir savo paslaugas teikti gyventojams pakankamai geras ir būti gevertinamas gerai. Pasak Šiaulių policijos viršininko, Raseinių rajono policijos komisariatas nėra paprastas pagal įvykdomų nusikalstamų veikų skaičių bei jų ištyrimą. Itin skaudi mūsų krašto problema – pareigūnų trūkumas. Raseinių policijos komisariatas Šiaulių apskričiai priskirtas šių metų balandžio mėnesį. Raseinių technologijos ir verslo mokykloje verslo praktinio mokymo firmos vadovo rinkosi į seminarą, kuris truko 2 dienas. Vadovai iš įvairių Lietuvos miestų rinkosi pasidalinti mintimis, patirtimi, sužinoti kažką naujo. Jau eilę metų tokie seminarai sukviečia visus praktinio mokymo firmos vadovus ir šiemet Raseiniuose visi susirinko pirmą kartą. Šioje mokykloje šiandien vyksta verslo praktinio mokymo firmų vadovų, susirinkus iš įvairių Lietuvos kampelių, iš įvairių mokymo institucijų, bendro lavinimo mokyklų, profesinio mokymo mokyklų, kolegijų, universitetų. Praktinio mokymo firmų vadovai moko mokinius studentus verslumo įgūdžių ir įvairios praktikos imitacinėje verslo įmonėje. Ir mes, atstovaudami verslo praktinio mokymo firmų vadovų mokymo poreikius, jiems organizuojame įvairius seminarus, pasitarimus. Ir šis seminaras skirtas pardavimo menui, logistikai ir mokesčiams. Apima tokias 3 įmonės sritis. O mes tai yra Simuli centras, kuris apjungia visą verslo praktinio mokymo firmų tinklą Lietuvoje. Pirmosios firmos įsikūrė 1993 metais
Ir Simuli centras įsikūrė 94-aisiais, tai mūsų tinklų jau, kiek čia, 18, ne? Metų. Tai seminarai ir mūgės ir įvairius renginiai tinkle pradėti rengti gal truputį vėliau, ne nuo pat pradžių, bet maždaug tiek laiko ir važinėjom po įvairius Lietuvos miestus, miestelius, rengdami įvairius renginius, organizuodami mūgės, seminarus, pasitarimus. Aš manyčiau, kad tokie pasitarimai yra naudingi tiek mokiniams, kurie dirba būtent firmoje Simuliš, tiek aišku naudingi kitų specialybių mokiniams tokie susitikimai, nes vis vien, kad įvyktų susitikimas yra tam tikrų dalykų ir į šituos dalykinius susitikimus jungiama visa mokykla. Tai negalėčiau sakyti, kad šitie susitikimai naudingi tik tais būtent studijuojantiems ir besimokantiems verslo pagrindų, ar ne? Bet, sakyčiau, jie naudingi tiek virėjams, tiek padavėjams, nes šitie mokinukai irgi įgyja tam tikrų specialybinių įgūdžių. Tai manyčiau, kad iš tikrųjų, kuo daugiau tokių susitikimų, tuo mokiniam ir mokytojams yra naudingiau. Mūsų mokykloje verslo praktinio mokymo firma veikia 2 metus. Ir norėdama pratesti direktorės mintį, noriu pasakyti, kad iš tikrųjų šitie seminarai yra labai naudingi mokytojams pirmiausia, o mokytojai, kada gauna daug žinių, jas perduoda paskui savo mokiniams. Nes iš tikrųjų į tokių renginių organizavimą įsijungia visa mokykla. Ir noriu pasakyti, kad mūsų mokykloje veikia ne tik šita imitacinė verslo praktinio mokymo firma, veikia ir mokomoji mokinių bendrovė, jaunieji Oliveriai. Ir jie tiesiog irgi visada maloniai sutinka padėti ir, pavyzdžiui, seminaro dalyvius mes vaišinsime savo pagamintais gaminiais, konditerijos, kulinarijos kepiniais ir, manau, bus malonu visiems seminaro dalyviams pasivaišinti. Norėčiau pasakyti, kad tokie renginiai nevyktų, jeigu nebūtų tinkamo direktorės požiūrio į šitą veiklą, į šitokių renginių organizavimą ir taip. Jeigu direktorė nepritartų šitai minčiai, mes negalėtumėm suorganizuoti šitokio renginio. Taip, mūsų direktorė visą laiką labai remia tokias vat, modernes veiklas, naujoviškus požiūrius, labai skatina mokinius dalyvauti, mums sudaro galimybės ir pas save pasikviesti, ir mums išvažiuoti į kitas mokyklas, ir reiškia dėka teigiamo požiūrio į šitokias naujas veiklas, mes turime galimybę mokytis patys ir mokyti tą patirtį, tiesiog perteikti mokiniam. Ir dar vieną mintį noriu pasakyti. Iš tikrųjų, labai norėčiau pasidžiaugti ir mūsų rajono televizijos požiūriu į tokias veiklas. Iš tikrųjų, rajono televizija betarpiškai su mumis bendrauja, visada mums padeda ir tiesiog mes glaudžiai, mūsų yra glaudus santykiai su Raseinių televizija ir mes dėl ko labai džiaugiamės. Tiesiog mums labai padeda skleisti žinę apie mus, kad mes tokie esame. Tiesiog visada sulaukiame pagalbos ir paramos. Ačiū labai jums. Mokyklos mokiniai ir svečiai džiaugiasi, kad yra tokia galimybė visiems pabūti kartu, pabendrauti, pasidalinti idėjomis. Anot pašnekovų, šie seminarai ir yra tuo naudingi bei reikalingi. Manau, naudingi. O susibėg visi mokytojai, pabendrau, aptari reikalus. Mes esam bendrovės nariai ir čia ruošiam, padėjom stalą ruošti, serviruoti, o aišku, tokie renginiai tikrai yra naudingi ir mokytojams naudingi ir mokiniams, jie daug sužino, ypač ekonomikos, verslo srityje. Taip naudingi, nes mokiniai daug kas žino apie mokytojus, ką jie moka, ką jie žino. Aš manau, kad tai yra naudinga. Labai naudingi, nes pasidalinam patirtimi, sėkmės istorijomis, pasimokom, o dabar esame labai gražiose patalpose šitos įmonės, tiesiog stebim, žiūrim, su direktorium pabendravom tos įmonės, tiesiog idėjų, naujovių, seminarų įdomių ir visą tai parvešim savo moksleiviams. Ne. O jūs iš kur atvykote? Iš Kauno Santaros gimnazijos. Mes su 12-okais žaidžiam tą įmonę. Ir kelintą kartą dalyvavote tokio tipo seminare? Mes dalyvavom, aš asmeniškai jau gal kokį 4 kartą. Ir
Ir kaip tie seminarai patys, jie keičiasi kažko savo pobūdžio ar ne? Keičiasi, nes parenkami labai įdomus lektoriai kiekvieną kartą. Daug praktinių užduočių gaunam įvairiausių ir visą tai mes galim panaudoti savo pamokose. Vaikai tik tai džiaugiasi ir laukia, kada mokytoja grįš iš seminaro. Dar tęsiasi Maironio 150-osioms metinėms paminėti skirti renginiai. Šeštadienį į muziejų gaus rinkosi žmonės pasklausyti choro Jauna muzika atliekamų kūrinių. Rasiniškiai ir visus Lietuvos žmonės žino, kad šie metai, 2012 metai, yra Maironio metai, o ir muziejų metai. Todėl šiandien, lapkričio 17 dieną, Rasinių krašto istorijos muziejuje baigiamasis Maironio renginių ciklo akordas. Šiandieną rasiniškius savo tikiu ir galvoju įstabę programą džiugins Vilniaus miesto savivaldybės choras Jauna muzika. Jaunosios muzikos, taip sakyčiau, vadovas ir dirigentas Vaclovas Augustinas jau kalbėdamas per Lietuvos televiziją pasakė, kad rasiniškiai pirmieji turės progą išgirsti Lietuvos jaunųjų kompozitorių kūrinius, sukurtus Maironio tekstais. Ir tai yra 6 premjeros Lietuvoje. Tai yra 6 dainos choro atliekamos pirmą kartą apskritai. Ir rasiniškiai galėtų jaustis tiesiog kaip pakylėti ir pateptieji, todėl kad tik po to Raseinių choras Jauna muzika šituos premjerinius kūrinius atliks Vilniuje ir dar vienas koncertas Kaune. Raseiniuose pirmą kartą turbūt atvyko jie pirmiau čia stotelę, kadangi čia gimtinė Maironio. Taip ir buvo pristatyta, mes kalbėdami jau vasarą su choro vadybininkais, turėjome tikslą, kad jie pirmieji pas mus atvažiuotų, tačiau mes net negalėjome įsivaizduoti, kad kūriniai bus premjeriniai. Aš kažkaip maniau, kad taip, jie turi projektą ir choras, šitokio garso choras, labai garsus choras, įvairiausių premijų laureatas, tiesiog dainuos mūsų taip mėgiamas, mylimas Maironio dainas. O pasirodo, jaunieji kompozitoriai, klausydami ir skaitydami Maironį, sugalvojo projektą ir jį, manau, padovanojo jaunajai muzikai, arba, kitaip tariant, iš kitos pusės, jaunoji muzika, choras Jaunoji muzika su vadovu, tiems kompozitoriams ir, žinoma, Maironiui padovanojo savo kūrybą. Kaip dėl žiūrovų? Ar tikimasi daug sulaukti? Na, truputėlį bijau, kad nebus 1000 žiūrovų. Bet gal 1000 ir nereikia. Aš galvoju, kad ateis tie iš tiesų pasiklausyti šitos programos, kam širdyje ir šiandien, ir vakar, ir rytoj Maironis. Praėjusį penktadienį ir šeštadienį rungtyniavę Raseinių Rasai gerbėjus ir vėl džiugino pergalėmis. Penktadienį mūsiškiai žaidė svečiuose su Tornado Dremta komanda iš Kauno rajono. Po itin kovingų varžybų galutinis rezultatas švieslentėje rodė rasiniškiams palankius skaičius – 77-54. Mūsų gretose rezultatyviausi buvo Karlius Guščikas ir Valdemaras Tovastianovas, surinkęs po 21 tašką. Kitą dieną Rasai namuose susirungė su Kuršių komanda iš Neringos. Varžybos buvo labai įtemptos, kadangi nuo pat pirmų minučių komandos žaidė taškas į tašką. Tačiau mūsiškai pasirodė stipresni ir laimėjo šį mūsų rezultatų 112-85. Naudingiausias varžybų žaidėjas vėlgi buvo Valdemaras Sovastianovas, kuris į varžovų krepšį įmetė netgi 44 taškus. Nuoširdžiausiai sveikiname Rasų komandą, o sveikinimus raginame ateiti palaikyti ir skinamas pergalės pamatyti iš arčiau. Tai buvo viskas, ką mes buvome paruošę šiam kartui. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau rytoj 18 val.